Taip ir maniau. Pusbrolis kabinete prisistapstė sūrio. Reikia jį nuo savęs paties gelbėti. Benjaminai, Gofenbergas! Greičiau, užsimkit nosis! Trapai atsargiai! Pats tvokiausias, pats geriausias sūris, kokį man yra tekę užuosti! Iš kur gavai? Aš visada įsidedu su muštinį juodai dienai. Ei! Atleiskit, kapitone, kažkas... variklioji. Aišku, atsiprašysiu, reikia išsiaiškinti. Sakyk, pusbroli, ar valgysi sūrį? Ar girdėjot naujienas? Trapai, juk sukuosi naujienų versle. Tada žinai, kad visam naujapelį dingsta sūris. Ką? Abejoju, ar sūris taip imtų ir dingtų visam mieste. Džeronimai, sūris dingsta visam mieste. Ką? Palauk manį, aš dar paskambinsiu dėl pirmo puslapio. Tikrai, visi miesto restoranai praneša, kad juose dingsta sūris. Tai ir sūrio bistro didysis Brisvirnas gauda geriausias net pas Martį. Pas Martį dievino! O ne, siaubas! Ar girdit, siaubas? Man baigėsi sūrio traškučiai. Bet prašau nesijaudinti, šaunuolis Trapas turi parmezano rieščių. Trapai! Oi, atsiprašau,